Man įdomus tokie dalykai, kurie viena vertus yra tokie kaip egzistenciškai jaudinantis, kažkokie virpinantis, nes nu, man svarbu, kodėl mes čia esam, kodėl kažkokie dalykai vyksta. Bet kita vertus, man labai svarbi ir ta politinė dimensija. Meninė ir kuratorinė veikla man yra labai panaši, nes ir vienu ir kitu atveju tu kuri, tik tai, kai kuri kaip kuratorius, tai tu jau veiki parodos erdvėje. Tu jau stengiasi sukurti kažkokį tai darinį iš egzistuojančių artefaktų. Tai gali būti meno kūriniai, bet tai gali būti ir kažkas įnešta šiaip iš kasdienybės. Ir man atrodo, kuo skirtingesni kontekstai pasitelkiami, tuo yra įdomiau. Kuo daugies sluoksniškesnis tas žvilgsnis ir ta visa dėlionė, tuo įdomiau. Kai kuri kaip menininkė, tai tada aš irgi dažnai pasitelkiu daiktus, irgi visokius redimeidus ir panašiai, bet kartais tai yra kažkokia žodinė kūryba, konkrečioji poezija arba kažkokia situacija, performansas. Tiesiog dažnai ta kūryba būna išprovokuota tam tikros situacijos. Tiesiog pat atrodo, kad yra kažkokia žiaurinė teisybė, pavyzdžiui, ir reikia į tai sureaguoti, ir reikia reaguoti pačiomis tiksliausiomis priemonėmis. Dabar paduduosiu. Aš duduoju, nes atvyko Duda, Lenkijos prezidentas, ir Lenkijoje yra labai blogai su moterų teisėm, labai viską draudžia. Nu, tiesiog, ir tai yra pirmas žingsnis į totalitarizmą, kai jau pradedamos moterų, mažumų teisės kažkaip žlugdyti, gniuždyti, tai reikia pasiimti dūdą, eiti prie Lenkijos ambasados ir duduoti, nes, nu, nežinau, nėra kitų būdų. Aišku, tas politinis menas, jis dažnai atrodo toks paviršutiniškas, nu, kokia tai deklaracija, bet jis yra būtinas. Aš vis dėlto tikiu, kad menas gali, jeigu nekeisti pasaulį, jisai gali kažkokį stiprų poveikį daryti. Taip kultūristės ir atsirado, man tiesiog trūko politinio meno, tai reikėjo jį pasidaryti. Galvoju, kad kultūristės tam tikra prasme yra kuratorinis avataras. Trūko, tarkim, parodoje šuolės iš savęs menininko identitetas, kažko, kad menininkai reaguotų ne tik tai, nors buvo pasakyta, nu, apie kažkokį menininką, su kažkokiu menininku dialogas, o dauguma kalbasi su savim arba vis tiek kažkaip apie meną, apie tai ir jokio politiškumo, tai teko ir padaryti mes tada su Marta Vosiliūtė kartu ir padarėm tas nacionalinės vyrų premijas. Ir dažnai tas neaišku, kaip tos kultūristės funkcionuoja. Kita vertus, jos funkcionuoja ir savarankiškai, nes negali sakyti, kad tik tai aš visur jas sukuravau ir maždaug be manęs visa tai negalioja. Taip, aš turbūt esu tas pagrindinis variklis, bet kita vertus daugybė žmonių į visą tai įsijungia įvairiais etapais ir visi tie žmonės buvo labai įdomus ir svarbus. Ir plus, iš tikrųjų, buvo nuostabių patirčių, kur pakvietė kultūristės visai ne mano dėka. Zachenta, Joana Sokolovska pakvietė padaryti projektą Varšuvoje, kitas miestas, kitas gyvenimas. Paskui buvo jaunų menininkų Biennale Briuselyje, Taline, Raumos Biennale. Čia visai ne mano kontaktai, tiesiog žmonės susirado, nes ieškojo tam tikro meno, tokio gal aktyvistinio. Aš kai pradėjau kuruoti, tai kuravau tokias parodas, kur pradžioje negalvojau apie lytis, tiesiog kuravau parodas, kokios įdomios ir iš tikrųjų man ir dabar įdomus ir vyrai menininkai, tai nėra taip, kad aš juos ignoruoju. Aš, pavyzdžiui, diplominį iš Mindaugo Navako rašiau, bet sakiau, kai pasimokiau Budapešte, supratau, kad na, vis dėlto instituciniam lygmenį labai stipriai ir kultūriniam lygmenį ir netgi kažkokio psichologijų ir pačių menininkių ir aplinkoje nu, yra didelė kažkokia disproporcija, neadekvatumas. Kol tas neadekvatumas yra diskriminacija, kol tos kolekcijos yra tokios iš tikrųjų baltos, vyriškos ir panašiai, tol tokios parodos turi prasme. Feministinis kuravimas tai yra
tinklinis kuravimas. Tai labai yra tokia tinklinė veikla ir tokia horizontali ir solidari ir tai yra tiesiog labai faina. Buvau Nidos meno kolonijoje doktorantų mokykloje, o susipažinau su Denis Akerl, tokia austrų menininkė, labai puikia performerė. Tai tuoj pat ten bevaikščiodamas pajūriu ir sugalvojom, kad reikia padaryti parodą moteris mėnulyje. Na ir padarėm, nu, tai todėl, kad moteris nebuvo mėnulyje. Bet nors iš pradžių moteris ruošė, jos ten taip ir nenuskrido, dabar jau sugalvojo, kad reikia daryti tokią Artemides projektą, kurio moteris jūs į mėnulį, tai mes jau NASA aplenkėm. Mes jau pabuvom, iškėlėm savo emancipacijos vėliavą, ten yra toks kadras, padarėm su kulturistėm, reiškia, tokį video, moteris mėnulė, pafilmavome Molėtų etnokosmologijos centre. Ir ten įjungiam tokį dokumentinį kadrą, kaip mėnulė įsmeigiama vėliava. Postkuravimas yra toks dalykas, kurį, kaip paaiškėjo, sugalvojau aš. Postkuravimą, kaip aš jį suprantu, tai kaip tam tikra strategija, kuri dirba ne taip, kaip kuratorius dirba su kūriniais, su menininkais, su idėjom, bet jisai sukuria kažkokią tai naują visumą. Net jeigu jisai ima jau kažkokius ir naudotus dalykus ir taip toliau, bet vis tiek jisai sukuria parodą, kažkokį renginį, filmų programą. Postkuravimas jau jisai veikia esamoj situacijoj. Jau tavo medžiaga yra pati paroda, kažkieno paroda, ekspozicija. Tu labai taip rūpestingai, įsijausdamas, peržvelgi ir savotiškai pridedi kažkokių kontekstų. Nes jeigu fluxus, tarkim, buvo svarbus, fluxus buvo vienas iš demokratiškiausių judėjimų, ten ir įvairių rasių, ir moterų daug dalyvavo. Tai o kas dabar, pavyzdžiui, gerai, Mačiūnas užklausia tą lyčių klausimą, padaro tą vestų performansą. O jeigu 21 amžiui tai darai, tai ar to užtenka apsikeisti suknelėm, tokių irgi daug padaryta, jau paskui paguglinau, kai man kilo mintis. Tai vadinasi, neužtenka, vadinasi, tu turi įjungti naujus diskursus. Kas atsitinka? Atsitinka queer, atsitinka kažkokie tarprūšiniai santykiai su kažkokiom, mes priartėjom prie gyvūnų pasaulio ir tada atsiranda tos fliukius vedybos, kurios yra jau būtent šitame lauke. Jau jos yra šiek tiek queer, jau jos yra su tam gyvūnijos pasaulyje, jau žmonės peraugai kažkokias gyvūnų formas, jie tampa kentauras, tai tu turi, kaip sakant, transliuoti, tu turi išversti į savo kalbą, į savo laiką, arba savo kažkokį teorinį ten kontekstą. Tai man postkuravimas yra toksai, galimybė perkelti parodą kaip organizmą į kažkokį kitą kontekstą. Ar tai yra meninė strategija, ar tai yra kuratorinė, galbūt čia vat ir yra būtent, čia turbūt ir yra tas taškas, kur iš tikrųjų kuratorinė praktika ir meninė praktika labai susijungia. Visos dabar formos yra įdomiausios, hibridiškos, kur tu nebežinai, kur vienas pasibaigia, kitas prasideda, tai gal postkuravimas tai ir yra tas toksai hibridiškumas, kai tu jau negali pasakyti, kad čia yra tik tai kuravimas, arba tik tai meninė praktika. Gali būti performansas, gali būti materializacija, gali būti kažkokie daiktai įsiterpę ekspoziciją subtiliai arba nelabai subtiliai. Vieną kartą dariau tokią, vat su ŠMC parodoje, kai buvo 10 metų tokių reprodukcijų ant sienelių, tai tokia tarsi vidinis komentaras parodoje. Bet tai tik vienas iš būdų. Kitu atveju tai performansas, kitu atveju dar kažkokie burtai. Man atrodo, kad gyva turi būti, gyva.